Auska, kur Auska, ten yra futbolas, čia taip, kaip sakoma, ne iš nieko neatsirado visas šitas reikalas. Auska, kitais metais mes švęsim gražų 25 metų jubiliejų. Čia, kaip minėjo gerbiamas Babijonas, tai čia didelio sporto entuziasto Stasio Baranausko įkurtas klubas. Tas pats Stasys Baranauskas, tai žinomas miesto labai pilietis, patriotas miesto, visada būdavo už sportą. Manau, jo dėka liko neprivatizuoti sporto rūmai, neprivatizuotas stadionas. Tik jo dėka, kada jisai dirbo sporto rūmų, tai laikais ne rekreacijos centras, sporto rūmai buvo direktoriaus pavaduotoju. Ir mes po biškį puoselėjom tas tradicijas ir prieš kurį laiką sukūrėme. Auska visada buvo, tai buvo miesto pirmenybių komanda, iš jos ateidavo visi veteranai, baigę Alytį, Dainavą, visi kiti, daugkartinė čempionė ir miesto salės futbolo, ir anksčiau kitaip jis vadinosi, dabar futsal, bet salės futbolo ir visų, ir miesto pirmenybių, ir daugelio turnyrų, ir tarptautinių, tarp kitko, Pezarė, ir dalyvavom ir Olandijoje dideliuose turnyruose. Tad jinai iš kažkur tai neatsirado šiaip savo, ir jinai buvo, yra, ir šitos pačios komandos susikūrimas, kaip sakyti, aikštės futbolui LFF pirmojo lygoje buvom iškviesti į miesto valdžios, pamatyta, kad truputėlį futbolas eina ne tą linkme, kurie norėjo visa mūsų miesto bendruomenė. Iš tikrųjų, tai Auska yra mūsų miesto bendruomenės komanda. Aišku, pirmiausia, tai aš manau, kad Auskai irgi yra didelis iššūkis, tikrai didelis dalyvauti tose pirmos lygos čempionate dalyvauti. Tai, bet tikrai norėčiau dar padėkoti ir visam Auskos kolektyvui, ir visai valdybai, ir kas prisidėjo prie šito projekto, nes kaip ir gerai mūsų direktorius sakė Bronislavas, kad vis dėlto reikia kad tas futbolas grįžtų į Alytų, kad tas futbolas grįžtų į stadioną ir kad žmonės grįžtų, aš manau, į stadioną. Nes tie keli metai buvo, sakykime, nebuvo patys geriausi mūsų Alytaus futbolai. Tai tas tikrai šaunu ir tikrai nuostabi iniciatyva, nuostabus darbas viso kolektyvo Auskos ir šaunu tikrai. Kalbant apie mus kaip jaunus trenerius, kaip apie mane ir Povilą Baliukonį, aišku, mums yra didelis labai iššūkis tikrai. Bet, kaip sakoma, jei nepriimi iššūkių, tai kam tada tobulėt kažkur, tai tu ir lieki savo vietoje. Kaip jautiesi čia namuose? Iš tikrųjų visada gerai namie žaisti ir taip gyvenimo susiklostė, kad nebuvau aš toks naivus pernai, kaip čia tie italai visiems skleidė erezijas. Ir išvažiavau pirmam pasiūlymui pasitaikius, nes jau matėsi, kad čia nieko gero tikrai nebus. O namuose tai, manau, kiekvienas norėtų visą laiką žaisti ir manau, net daugiau atiduodi viso savęs, negu kažkokiam svetimam mieste žaisdamas ir šiemet bus ne kitaip. Po pirmųjų rungtynių, sakei, Šaika gerai atrodė. Ką apie pirmas rungtynės ir anonsuok artimiausias, vis tik priešininkas yra garsus klubas Tauragės FK Tauras. Tai ir kaip pasakiau, kad Šaika gerai žaidėm, tai taip ir buvo. Iš tikrųjų, gal žaidimo tokio labai gero ir nebuvo, bet kova tai tikrai visi atsidavėm 100%. Gal taip, sakau, žaidimo tokio labai gero ir nebuvo, bet iš tikrųjų viskas gerai. Atpirkom tai kovą, nes labai trumpai ir žaidžiam visi dar. Net nebus 2 mėnesių, čia taip gavosi dar kas iš salės nesenai pasijungė, bet viskas ateityje. O apie Tauro komandą tai iš tikrųjų ir su treneriais kalbėjom, tai nieko nežinom, ten nei sudėties, nei nieko, ten nemanau, kad irgi su finansais viskas labai tvarkoj, kas yra nenauja Lietuvos futbole. Ir manau, tikrai galim juos apsižaisti ir tikiuosi laimėsim. Mano bent asmeniškai, nežinau kaip visa valdyba pritars, bet mano asmeniškai tikslas yra galbūt po ne šį sezoną, ne kitą, bet dar po kažkokio porą metų tas kaip ir A lyga
Ir mano kaip alytiškio, čia gimusio, čia augusio, čia niekur nebuvo išvažiavęs ilgiau kaip pailsėti. tai tikslas yra vienas – suburti Alytaus miesto futbolo auklėtinių komandą. Po pirmo rato bandysim, dar yra paslapčių, parsitraukti dar 2 alytiškius. Šiandien dienai, ką būrėm, turim keletą ir Vilniečių, turim porą brazilų, vieną kaunietį. Bet aš matau ir treneriai, manau, mato tojais perspektyvoje, kad tai būtų viena Alytaus miesto komanda. Aišku, A lygoje tokioj žaidžiant bus tai labai sunku padaryti, bet nepamirškim, kad baigia karjerą tie mūsų didieji grandai, Lukša, Labukas, Karčemarskas ir visi kiti. Ir manau, jeigu pas mus bus labai viskas tvarkinga A lygoje, tai tie vyrukai dar padės mums kokį sezoną užsibaigti, kaip sakoma, savo karjerą Alytui ir pritraukti paskui tą jaunimą. Tikrai jaunimas auga gražus, dabar pasižiūrėjau, yra tarpas didelis, kuriame yra tokių 20-mečių tarpas, kuriame nelabai ką turim pasirinkti, bet Alytoje lygoje Povilo Baliukonio ir Sinkevičiaus Virginijaus berniukai, tie, kurie jau mūsų, kaip sakoma, dar net ne žuoliukai, bet augantys jau, jiem iki žuoliukų dar čia trūksta, tai manau, kad 2-3 metų jie sutirties ir tas visas kolektyvas, plus dar ir Modestas, ir kiti mūsų ten vyrukai, kuriem apie 28-30 metų, jie dar 2-3 metus tikrai padės. Ir manau, kad treneriai, kurie dabar yra jauni, jeigu jiem tik tais leis jėgos viskas ir jie buvo tam ir pakviesti, kad nenorėjom tų, kaip sakoma, senų bagažų paimti trenerių už tai, kad jie jau yra kaip kur biški ir žmonės ir įsikvėpę, ir pavargę, ir jau jiem kažkaip tų tikslų nėra, jau jie gal kaip ir pasiekę, treniravę, ir A lygoje ir taip toliau. Tad tų trenerių apsisprendimas buvo, kad reikia paimti jaunus, norinčius dirbti, daug dirbti norinčius, analizuojančius, mokančius ir mokančius ištraukti informaciją ir iš užsienio klubų treniruočių metodiką ir taip toliau ir pritaikyti pas mus komandoje. Tad kol kas treniruočių procesas vyksta, aišku, manau, turim dar 6 rezervinės vietas. Gal kažkas kažkur atkris, bet šiaip prerogatyva yra didžiausia mūsų Alytaus miesto auklėtiniai. Šeštadienį 13 valandą pasižiūrėt, kaip mūsų miesto komanda debiutuos šitam pirmos lygos pirmenybėse Alytuje. Jau jiem debiutavom išvykoje, bet norim mieste. Ir tikrai, kaip sakoma, ir žaidėjam, ir visiems keliam aukščiausią tikslą, reikia nugalėti.